Labas vakaras, Lietuvos ryto televizijos eteryje laida Lietuva tiesiogiai, o šiandieną kalbuosi su švietimo, mokslo ir sporto ministru Algirdu Monkevičiumi. Labą vakarą, ministrė. Labas vakaras. Ministrė, auditas švietimo ir mokslo ministerijos bei jai pavaldžių 17 įstaigų, teisingai, už 2016 ir 2018 metus. Gal pradėkim nuo to, kodėl taip kardinaliai skiriasi jūsų ir auditą atlikusio, inicijavusio ir atlikusio susisiekimo ministro Roko Masiulio nuomonės dėl audito rezultatų. Kodėl jos taip skiriasi? Na, net nežinau. Aš su ministru apie tai nekalbėjau. Auditas atliktas mano įsakymu. Sausio 22 dieną jau turėjo būti atliktas auditas. Deja, rezultatų nebuvo, buvo tik tam tikros įžvalgos, kurios man iš tikrųjų sukėlė labai daug klausimų ir rūpešių. Ir aš savo įsakymu, kaip tik susitaręs su ministru Roku Masiuliu, paprašiau, kad ministerijos auditoriai, kurie turi daugiau įgūdžių tirti viešųjų pirkimų, viešų privačių interesų srities tyrimus atlikti, kad jie bendradarbiaudami su ministerijos auditoriais pratestų visgi tą darbą. Jie paprašė 2 mėnesių, tai va, mano įsakymu buvo sudaryta grupė pasitelkiant susisiekimo ministerijos auditorius atlikti šitą auditą ir kovo 22 dieną jie turėjo pateikti man išvadas. Man jų labai reikėjo, nes jau nelaukdamas visų auditų rezultatų, jau sausio mėnesio eigoje, aš matydamas situaciją, kuri netenkino, kuri va, tą 3 metų laikotarpį jau buvo ir aprašyta spaudoje ir buvo tam tikros įžvalgos, na, ėmiausi priemonių, pavedžiau 2 ministerijos žmonėms prižiūrėti ministerijos viešuosius pirkimus, kad būtų 2 žmonės, kurie atidžiai pasižiūri kiekvieną pirkimą, kad nebūtų jokių įtarimų. Na, paskyriau laikiną ugdymo plėtotės centro vadovą, teisininką, kad jis konsultuodamasis su STT, su viešųjų pirkimų tarnyba, irgi įgyvendintų priemonės, kad ten nebebūtų jokių abejonių. Na, galų gale, labai svarbu buvo imtis veiksmų, pertvarkyti pavaldžių institucijų tinklą. Na, ypatingai mane jaudino tai, kas jau, na, ir akis badė, kad dubliuojasi kai kur funkcijos, nėra jos suderintos, na, tie patys viešieji pirkimai, įtarimai dėl viešų privačių interesų derinimo, taigi ilgą laiką nebuvo jokio projekto netgi. Tai va, per tą laiką mes pradėjom rengti šitą projektą ir jį jau turėjom parengę. Laukiau šito audito išvadų, kurių labai reikia, kad galėtume užbaigti šitą projektą. Galų gale, kad auditas tikrai atskleistų, na, jeigu tik yra bet koks pažeidimas, mes buvom taip sutarę, taip ir mano įsakymė nurodyta, nedelsiant mane informuoti apie bet kokį atvejį, į kurį aš turėčiau reaguoti, jeigu būtų nustatyta. Tai ką, nenustatyta, reiktų suprasti? Nieko nėra nustatyta tokio, kad tai būtų, iš karto būtų galima taikyti štai tokias administracinės priemonės, atleisti, nubausti, tai yra galimai, galbūt ir taip toliau. Bet, ministrė, jūs pats išvardino tuos pažeidimus, kurie, na, ne pažeidimus, sakykim, kaip čia pasakyti, ydas tam tikras ar ne, arba tam tikrus dalykus, kurie kelia abejonių. Tai tie patys viešieji pirkimai, ar ne, kurie, pasirodo, buvo ne visiškai kontroliuojami. Tai būtent, šitas išvadas aš gavau audito tik užvakar. Tai negalima sakyti, kad viskas yra gerai, nes dėl ko aš jūsų klausiu pirmą klausimą, kad kodėl nuomonės Roko Masiulio ir jūsų skiriasi. Aš tik kalbu. Rokas Masiulis sako, mokytojai buvo teisūs, yra labai daug negerų dalykų švietimo ministerijoje pavaldžiose įstaigose. Aš tą patį sakau. Ir manau, kad tikrai labai daug dalykų, bet tik užvakar gavau šitas išvadas. Na, ir juose nėra niekur pasakyta, būtent, kad tai yra įrodyta. Mes labai žinom. Bet ar auditas turi įrodyti? Įrodinėti turi po to kitos institucijos? Taip, tai tos kitos institucijos ir įrodinės, bet auditas ir turėtų, reiškia, aiškiai pasakyti, ir mes turėtume galbūt nepasėti. Na, jeigu nesame įrodę, tai labai yra, jeigu tai yra tik viešųjų ryšių akcija, tai tokiu atveju viešuosiuose ryšiuose atsiduria pavardės ir taip toliau. Ir tai yra labai geras pretekstas tiems žmonėms, kurie nori išsisukti.
kurie... O kieno viešųjų ryšių akcija jūsų manimu čia? Susisiekimo ministro? Ne, tai aš manau, kad dabar visa tai tapo labai viešai aptarinėjimo dalyku ir tai yra gerai šiaip. Mhm. Bet mano galva, žymiai svarbiau yra iš tikrųjų įvertinti tą 3 metų laikotarpį, jeigu ten yra pažeidimai, matot, kiek tęsiasi ir kas yra padaryta. Ar yra kas nors atleistas? Bet yra įvertinta, tai labai labai konkrečiai viskas parašyta. Bet ar yra kas nors ar atleistas, ar reorganizuotas? Taip, bet čia jau jūsų reikalas. Taip, tai aš dabar pradėjęs dirbti sausio mėnesį, įmiaus ir planą mes baigiam parengti, laukiam šito audito, aš jį gavau už vakar ir jame yra iš tikrųjų galimai daug dalykų, į kuriuos mes labai rimtai reaguojam. Mano yra dar kartą kreiptas į tas pačias tarnybas, paprašyta, kad jie mane toj pat informuotų, kad aš pagal savo įgaliojimus galėčiau spręsti ir personalinius, ir kitus klausimus. Visi, tik gavęs auditą, iš karto pareikalavau, kad įstaigų vadovai pateiktų paaiškinimus taip, kaip darbo kodeksas numato. Mhm. Ir jie man kitą savaitę pateiks paaiškinimus ir asmeniškai su kiekvienu mes aptarsime. Na ir kai tik dar papildomų matyti reikės tyrimų, ypač dėl tų pažeidimų nustatytų, ir tada galėsim taikyti priemonės. Bet pastebėkit, mūsų valstybėje labai dažnai yra labai išmetami tokie viešai kaltinimai, ištisai. Ir žmonės sako, palaukit, štai kiek yra blogų dalykų, štai kiek yra čia kažkokių nusikaltelių, o kur yra nuobaudos, kur yra atleidimai, kur yra kažkokios tai teisiškai įrodyti dalykai. Na, visa tai labai piktina visuomenė ir iš tikrųjų gali būti ir nepagristų dalykų. Mano galva, pirmiausiai, mes turime galų gale imtis tokių veiksmų, kad tikrai, jeigu tik nustatėm, kad tai yra pažeidimas, tai priemonė turi įrodyti, tai jeigu tai ir tą reikia padaryti, ir tą padarysim. Ir pats svarbiausias dalykas – pertvarkyti šitą pavaldžių institucijų tinklą, kad jis būtų skaidrus, kad jame nebebūtų jokių įtarimų, kad jis veiktų efektyviai ir kad sutaupytos lėšos, mes jas skaitinam ir skaičiuoti norim, kaip mes galėsim ir turtą kitaip valdyti, sutaupyti, kaip mes galėsim gal ir darbo užmokesčių fondą sutaupyti ir panaudoti, mokytojų darbo užmokesčiai. Jau ir pradėjom tą daryti, net nieko nelaukdamas, aš jau per vasario mėnesį įvertinęs viešuosius pirkimus, matydamas, kad tai neefektyvu, apie 6 milijonus mes nukreipsim į mokytojų kvalifikacijos tobulinimą, tai ir darom. Bet mes nenorim, kad tai būtų tik, kaip mes matom, žiniasklaida labai dažnai išmetami kaltinimai ir kuo jie pasibaigia. Bet čia ne žiniasklaida tos dalykus pasakė, čia pasakė ministras, kuris pavadavo ministrė Petrauskinė, kuris derėjosi su mokytojais, kuris po to inicijavo tą auditą ir kuris yra jūsų kolega vyriausybėje. Tai čia tikrai ne žiniasklaida susigalvojo tuos dalykus. Ne, tai aš jisai prabilo apie nepotizmą, apie viešųjų pirkimų pažeidimus, apie interesų konfliktus ir taip toliau. Tai dabar, kaip jūs įsivaizduojat, kaip dabar visuomenėje yra suprantama ta žinutė, kuri paskleista. Rokas Masiulis sako, blogai. Auditas parodė, ir nu, aš skaitau tą auditą, aš irgi matau, kad čia yra nieko gero iš tikrųjų. Tai aš tą patį sakau. Algirdas Monkevičius, ministras atsakingas tiesiog, jis sako, nėra dėl ko dabar čia pergyventi, nėra ko bausti. Nu, ne, jūs pasakėte, nėra faktų, kurie leistų kalbėti apie kieno nors atleidimą ar galima baudžiamą atsakomybę. Ir dabar į tokių faktų... O aš skaitau tą auditą ir matau. Taip, tai turėtų įrodyti dar kitos institucijos. Taip, tai būtent, jeigu aš bent vieną tą žmogų dabar pabandyčiau atleisti, visą tai bet kokie advokatai paverstų ko? Išieškojami iš mokesčių kišenės kompensacijom. Todėl, kad tai iš tikrųjų reikia, kad būtų įrodyta ir mes to užsimam. Dar kartą noriu pasakyti, tai neroko Masiulio įsakymas, tai yra mano įsakymų, sudaryta audito grupė, tik šitos ministerijos auditoriai talkino. Dar kartą kartoju, tai yra mano įsakymo sudaryta audito grupė. Bet jūs tarpusavį nesusikalbat tada, aš nelabai suprantu. Aš susikalbu, reiškia, su auditoriais, jie man šiek tiek vėluodami užvakar pristatė. Taip, bet tai aš dabar nustebęs esu, kad suprantat, ministras net nėra įsigilinęs į daugelį dalykų, bet jis tuos dalykus, net nežinau, turi matyti kalbėti, galbūt. Galbūt aš irgi galiu kalbėti apie kitas sritis, bet aš kalbu apie savo sritį ir už vakar gavau audito ataskaitą. Jį iš tikrųjų patvirtino tuos negerus įtarimus ir tą padėtį. Ir mes labai rimtai į tai reaguojam. Ir maža to, kaip aš sakau, jau nuo sausio mėnesio yra labai rimti veiksmai, kurie daugelį dalykų jau ir įgyvendino kai kurias nuostatas. Bet štai tie personaliniai dalykai, tokie atskleisti trūkumai, jos reikia iš tikrųjų dar patikrinti, reikia, kaip numato darbo kodeksas, įvertinti ir operatyviai daryti. Už vakar gavęs šią savaitę ėmiausi visų veiksmų, kurie pagal mano kompetenciją, kad kitą savaitę mes, kaip numato darbo kodeksas, galėtume įvertinti ir susitikti su vadovu, gauti jų paaiškinimus, o STT ir viešųjų pirkimų tarnyba
Jie jau gavo šitas išvadas ir aš į juos kreipiausi, prašydamas iš karto mane informuoti, kai tik pagal savo kompetenciją turėčiau imtis kokio nors veiksmų dėl personalijų, dėl to, kad yra nustatyti tam tikri trūkumai. Taigi, padėtis yra netenkinanti nuo pat pradžių. Taigi, mano įsakymą sudaryta audito šitą grupę. Aš už vakar gavau sprendimą ir iš karto, reiškia, mėjausi tų veiksmų. Bet aš tik dar kartą noriu pasakyti, kad tai turi būti, reiškia, daroma rimtai ir visuomenė turi pasitikėti, žodžiu, kad tai bus padaryta taip, kad nekiltų jokių abejonių, o tie, kurie yra nusižengę, jie negalėtų išsisukti. Mes trumpą pertraukėlę padarysim ir taip pat grįšim, pratęsim pokalbį. Švietimo mokslo ir sporto ministras Algirdas Monkevičius šiandieną laidoje. Gerai, na mes labai apie konkrečius dalykus pakalbėkim. Pradėkim nuo to, kaip tas auditas vyko, ar ne? Kai kurios institucijos net nesutiko pateikti tam tikros informacijos. Prisidengdamos tuo, kad lyg yra kokia tai asmens duomenų apsauga, ji tokia yra, viskas tvarkoj. Bet man tai čia panašiau į tokį apsimestinį norą saugoti tos privačius duomenys, o iš tikrųjų tai nenorą pateikti tam tikrą informaciją, kurią po to, kai paaiškėja pakankamai jinai skandalinga ir galimi pažydimai ir taip toliau. Tai vien nuo pradžių pradėjus jau akivaizdu, kad institucijos tos, apie kurias mes kalbame, na jos nelabai linkusios ir bendradarbiauti ir nelabai linkusios netgi keistis turbūt, va tai, ką jūs sakote, kad reiktų kažką reorganizuoti, galbūt peržiūrėti. Tai... Taip, tai man labai sukėlė labai nerimą didelį, kai aš aptikau tą situaciją, kai auditoriams nepateikinėjo tų duomenų. Tai būtent tai ir buvo mano reakcija patvirtinti įsakymų platesnį auditorių grupę, jau mano įsakymų, ir suteikti visus įgaliojimus, kad jie tuos duomenis surinktų. Taigi, po to, kai pasirašiau šitą įsakymą, tų problemų nebegalėjo kilti, nes teisiškai jie nebegalėjo nepateikti tų duomenų. Tai iš tikrųjų iki sausio 22 dienos buvo tokia situacija, kai kai kurios, na, netgi dar kitus argumentus turėjo. Tai, kad kitos ministerijos auditoriai prašo, tai toliau, tol, kol nebuvo mano įsakymo, jie galėjo išsisukinėti. Bet per šitą 2 mėnesių laikotarpį jie tos reikiamus kitus duomenis privalėjo pateikti pagal auditorių pageidavimus. Na, bet tai ką tai rodo šitas faktas? Tai rodo, kad tai yra iš tikrųjų sritis, kurioje iš tikrųjų esama štai tų trūkumų susikaupusi. Mažo to auditoriai pasiūlė dar pasižiūrėti netgi 10 metų laikotarpį, ilgesnį, nemažiau kaip 10 metų laikotarpį. Jie išvelgė, kad ir jau senokai tų dalykų buvo. Tai ar tarp kitko noriu pasakyti, kad aš iš karto pasižiūrėjęs jau ir funkcinio audito, dar ir funkcinio audito atlikinėjo kita mūsų auditorių grupė, kuri nustatė tai, kad jau nuo 10 metų buvo nepagristai steigėjais kai kurios organizacijos, ta pas vaikų jaunimo centras, ūkdymo plėtotės centras. Na ir mes kaip tik vakar vyriausybėje netgi priimėm sprendimą, aš jau prieš mėnesį pateikiau vyriausybėje pasiūlymą priimti sprendimą, kad jie turi pasitraukti iš dalininkų, bet čia tokia daugiau, sakyčiau, juridinės technikos dalis, bet irgi kelinti daug abejonių, kodėl buvo tais dalininkais. Tai štai tokių dalykų labai daug. Tai dabar bet jūs turime... tai vadinat ministrė trūkumais, aš tai sakyčiau, kad čia yra betvarkė visiška. Nu, kaip norite tai vadinkit, mano uždavinys dabar nebaksnuoti pirštų į praėjusį ar 10 ar 3 metų, ten yra kažkiek laikotarpį, bet susitvarkyti. Nu, žiūrėkim, dabar nacionalinis egzaminų centras, beveik 30% darbuotojų susiegi ministės ryšiais. Taip, bet tai mes kalbam dabar apie ką. A čia normali situacija pasakyti. Žiūrėkit, dabar auditas, kuris mano pavedimo atliktas, atskleidė 3 metų laikotarpio situaciją. Taip. Sutinkat? Taip. 3 metų. Tai dabar mano veiksmai kokie, kaip šitą padėtį pakeisti, ištaisyti? Aš ir kalbu. Kad man labai svarbu yra tą daryti teisiškai, kad nebūtų įsisukinėjimo. Man labai rūpi sukurti iš tikrųjų visiškai kitokį tinklą, išlaisinti daug lėšų, nukreipti ten, kur reikia. Tai štai į ką nukreipta mano darbas. Dabar tų 3 metų laikotarpį, kokie pažeidimai? Tas pats tai vaikų jaunimo centras, nepotizmas, centrai, ar ne? Nepotizmas, 3 metų laikotarpį. Tai kodėl iki šiol nebuvo niekas padaryta?
Tačiau ne man klausimas, bet jau klausimas man. Tai ir aš dabar paprašiau audito tą padaryti. Už vakar man pateikė audito medžiagą. Bet jūs labai švelniai reaguojate į tas audito išvadas. Va čia yra esmė viso šito reikalo. Nes, na, tarkim, jeigu mes kalbėtume apie konkrečius dalykus, tai vat kaip ir paminėjau, tai yra giminystės ryšiai susijusių žmonių įdarbinimas. Tie žmonės, kai kurie yra laimėję viešuosius konkursus, na, tarkim, nustatyta, kad 9 įstaigos per 16-18 metus su 69 savo esamais buvusiais ar kažkaip susijusiais tų institucijų darbuotojai sudarė sandorių už daugiau kaip 304 tūkstančius eurų. Tai, ta prasme, čia skandalinga informacija. Taip, bet žiūrėkit, su šitą informaciją ar galima paimti ir atleisti žmogų, arba ten paimti dabar nubausti kažkaip. Bet jūs turite priemonės visas, jūs galite kreiptis. Tai žiūrėkit, aš ir darau, taip. Aš ir dabar dar kartą kartuoju. Kai tik užvakar gavau šitą audito ataskaitą, iki tol jos neturėjau. Aš buvau paprašęs auditorių, jeigu bus faktų, į kuriuos galėčiau reaguoti pagal savo kompetenciją, jie mane informuotų iš karto. Tokių faktų negavau, audito ataskaitą gavau dar kartą, kartuoju, už vakar. Mhm. Iš karto ėmiausi priemonių ir iš tikrųjų mes tos dalykus šalinsim. Daug ką padarė. Man labai svarbu yra ne tik įvertinti ir nubausti, ir tas bus padaryta už 3 metų laikotarpį, jeigu tik teisiškai tą galim padaryti, bet sutvarkyti šitą sistemą. Tai vat, aš šitą darau ir manau, kad šitą betvarkę mes sutvarkysim, jos nebus, bus skaidri, aiški sistema, išlaisinsim lėšas, nukreisim į švietimą taip, kaip reikia. Bet dabar per 2 dienas jūs manęs klausėt, kas nebuvo daroma daug metų. Taip, daug metų. Aš jūsų klausiu, kodėl jūs taip švelniai reaguojate. Mano reakcija yra teisinės pilietinės visuomenės žmogaus reakcija, kad jeigu mes darome, mes turime teisinę valstybę įrodyti, įvertinti, kad nebūtų galimybės išsisukti, nes metom labai daug procedūrų. Gerai, tai į kokias jūs papildomai institucijas ketinate kreiptis dėl tų faktų, kurios jūs sužinote audito metu? Aš jau sakiau, jau yra auditas perduotas STT ir viešųjų pirkimų tarnybai. Aš papildomai esu nusiuntęs tam tikrą dalį ir į FTECą. Tai pagrindinai štai tos institucijos. Aišku, mes dar papildomai paprašysime ir mokesčių inspekcijos tą dalimi, kiek ten reikia. Taigi, į visas esam kreipiasi, kad jie pagal savo kompetenciją, jie ir gali atlikti pasižiūrėti, jie turi metodikas ir informaciją tinkamą. Na ir mane informuos apie tai, kokių galėčiau aš savo kompetencijos ribose veiksmų imtis, kad galėčiau, na tarkim, spręsti personalinius klausimus ir kitus. Maža to, dar kartą sakau, mes esam kaip ir pabaigę projektą, kaip ir organizuoti įstaigas, labai šita informacija reikalinga, kad iki galo dar kartą patikslinė, mes galėtume surikiuoti įstaigų tinklą, optimizuoti taip, kad jis išlaisvintų ir lėšas ir veiktų nesidubliuodamas ir veiktų efektyviai. Taigi, tai yra darbas, kurį per 2 mėnesius padariau greta kitų darbų, reiškia, ir be galo, sakau, svarbu buvo nuo pat pradžių tą matant, imtis tų priemonių. Ir viena iš jų yra mano įsakymo sudaryta grupė audito, kuri tą darbą turėjo atlikti. Kaip jūsų manimu, tiksliau, apie kokią mes žalą valstybėje šiuo atveju kalbam? Na tai, man sunku pasakyti, tai matot, čia dar auditas siūlo 10 metų laikotarpį, čia mes galim labai, na, kaip sakant, daug čia priskaičiuoti ir taip toliau, bet mano galva, daug ką čia reikia tikslinti. Auditas atskleidė rizikas, atskleidė galimai daug dalykų, tą turim patikslinti, pasižiūrėti, įvertinti ir įrodyti. Jeigu buvo pažeidimai įrodomi, tą būtinai padarysim, dar kartą kartuoju, būtinai įvertinsim ir padarysim, bet man žymiai svarbiau yra, kad nebesitestų tie dalykai. Bet ministrė, žiūrėkit, jeigu mes labai konkrečiai kalbėtume, nes aš net esu šventai įsitikinus, kad visuomenė turi žinoti, ar ne, kur yra investuojami jų pačių sumokami mokesčių mokėtojų, kitaip sakant, pinigai, kurie atitenka švietimui. Na, tarkim, mokslo ir enciklopedijų leidybos centras. Sutarčių su tos pačios įstaigos darbuotojai sudaryta maždaug 60,5 tūkstančio eurų. Vyriausiųjų dailininkų dirbantis Albertas Brogas sudarė sutarčių už maždaug 20 tūkstančių eurų. Tai kas tai yra? Ko reikia dar, kokio dar reikia įrodymo, kad čia vis dėlto kažkokiais pažintim pasinaudota greičiausiai ar kažko? Pažiūrėkit, ar tai yra įrodymas, kad būtų galima netgi dabar paimti ir patraukti baudžiamojo atsakomybėn. O tai ko dar reikia, jūsų manimu? Iš tikrųjų, reikia atlikti veiksmus, kad įrodytume tuos dalykus. Aš už vakar gavę šitą medžiagą. Tas pats žmogus dirba toj įmonėj ir iš tos įmonės gauna didžiulius pinigus už reiškia,
Matyt, kad dalyvaudamas kažkokiuose viešuosiuose konkursuose, bet tie viešieji konkursai vėlgi ten, kaip paaiškėja, ne visai... Auditas gautas užvakar. Nuo to laiko tokių dalykų į priekį einant nebebus. Čia yra 3 metų dalykai. Bet mes kalbam apie atsakomybę. Taip, žinot, yra toks moralinis klausimas. Kai kalbam atsakomybę, mes norim įrodyti ir kai įrodysime, galėsime vertinti ir teisiškai tą padaryti. Priešingų atveju, mes turėsim tokį atvejį, kaip daugybė tokių atvejų, kuomet visi, štai sako, galimai tai padarė, visada tęsiasi galimai. Ar jūs galite pasakyti, kad tai yra nusikaltimas? Jūs sakot galimai. Jūs pabandykit pasakyti viešai, kad tai yra. Ne, čia tiesiog aš nelabai žinau, nelabai suprantu, kaip tai paaiškinti tokį dalyką. Apskritai, kaip visuomenė turėtų tokį dalyką suprasti. Mane lygiai taip pat kaip ir visuomenė tie dalykai jaudina ir aš su tuo nesitaikstau, ateity tų dalykų nebus, o visą tai įrodysim teisiškai ir priimsim sprendimą taip, kaip numato įstatymai. Ir nu, pačiu rimčiausiu būdu. Bet jokių būdų neleisdami išsisukti vien tik todėl, kad sukūrėme, žodžiu, situaciją advokatams labai lengvai. Kalbėti apie tai, kad tai yra, na, tie dalykai viešinami, neturinti įrodymų, dar nebuvo atlikta iki galo. Tai va tie dalykai, jie iš tikrųjų audito atskleisti kaip galimai rimti pažeidimai, į juos labai rimtai reaguojam, norim juos įrodyti ir įvertinti. Tai buvo 16-18 metais. Dabar yra 19 metai, aš ministru dirbu 2 mėnesius, aš pats inicijavau šitą auditą, gavau rezultatus už vakar ir aš manau, kad reaguosiu tinkamai. Ačiū Jums už pokalbį. Prašom. Ačiū žiūrėjusiems, iki rytojaus.